Labas vakaras. Eterėje laida Atvira studija, jos vedėjas Vadimas Nurulinas ir šiandien mūsų laidos svečiai. Jonavos rajono vicemeras Vytautas Venskūnas, Jonavos policijos komisariato viršininkas Vygintas Lukošius ir buvęs Jonavos policijos viršininkas Aigardas Skrolis. Taip pat salėje mes turim atstovus, partijos atstovus, svečius ir visuomenės atstovus. Labas vakaras. Šios dienos laida būtų, kaip galima užkirsti kelią kontrabandinių cigarečių prekybai prie Jonavos autobusų stoties arba prie Jonavos turgaus. Visi žinom mes šitą problemą, visi sutinka su to, kad ta problema egzistuoja, jinai neišsprendžiama jau daugelis metų ir žmonės pagrįstai tuo piktinasi ir mes turėtumėm, tuo pačiu ir skambina man į laidą, sako, kad būtų iškeltas tas klausimas, kad reikia tą klausimą kažkaip spręsti. Tai šiandien mes ir pagvildensim, ar tai būtų įmanoma. Pirmą turbūt mes kreipsimės į poną Skrolį, jūsų nuomonė. Sutinkat, kad aš pirmas. Taip. Nuomonė, kad problema pasidarė visais laikais buvo aktuali, o pastaruoju metu yra ypatingai aktuali ir aštri. Čia beveik galima sakyti, dėl ko susidūriau aš, reiškia, su tą problemą. Ten šitas kasdienus, jeigu būni autobusų stoties rajone, 14, 16, 18, sakykime, vienos iš nedaugelio tautinių, negausios tautinių mažumos žmonių, įkyriai ar mažiau įkyriai siūlo kontrabandinės, sunku, aš neteisėjas, kad pasakyčiau, tai kontrabandinės cigaretės, bet aišku, kad jos ne su lietuviškom banderolėm ir tie žmonės neturi leidimo verstis to verslu, o jam reikalingas ir licenzija, ir leidimas. Tai bet rugpjūčio 15-16 dieną stebėjau tokius dalykus, kurie šiaip jau tikrai užgavo širdį, kaip čia garbingai buvusi mane įvertino, ačiū, aš kitą biškį nuomonę turiu, bet nuomonę pasiliksiu prie savęs, taip saugiau. Reiškia, vaizdas rugpjūčio 15 dienos, maždaug apie šventę valstybinę, apie 13:10 min, nežinau kodėl, bet tai buvo ypatingas pagyvėjimas tos prekybos, apie 30-40 maždaug taip matomai sferoj žmonių, siūlančių tas cigaretės. Bet tas jau, kaip sakant, įprasta, akis užmuilinta, bet kas sukrėtė iš vidaus ir šalia stovintis patrulinis automobilis, reiškia, ir pareigūnai sėdintis viduje. Pradžiai, tai sakau, tokia ant emocinės bangos, įspūdis buvo labai aštrus ir labai nekoks, jokios reakcijos, reiškia, praktiškai visas veiksmas prekybos vyksta apie tarnybinį automobilį ir jokio reagavimo. Ir kalbėjau su eilė kolegų, kurių žinojau mobilius, apsiskambinau, kaip čia taip, tokie dalykai galimi, jie vyksta. Įvairių ten išgirdau nuomonių dėl sunkumų tarnybą ir kitų dalykų, bet matyti ir iškeliavau iš tarnybos, į kitą pasaulį iškeliausiu su įsitikinimu, kad yra neatšaukiami dalykai, kurie įkalti įstatymą, vidaus tarnybos statute, 3 garsiajam straipsnį, kuris konkrečiai nurodo algoritmą kiekvieno pareigūno veiksmų duotoj situacijai. Apie įstatymus mes pakalbėsim dar vėliau. Sakykit, jums pačiam irgi buvo siūloma cigarečių? Aš suskaičiavau 14 kartų, nuėjus nuo Kalnų gatvės iki Svetbanko, 14 kartų pasiūlė po 2, po 1 pakelį cigarečių. Tai vyksta kasdien, tai neišskirtinis reiškinys. Ir matyt, tas vaizdas, apie kurį aš pasakoju, byloja, kad problema pasiekė išskirtinį aštrų kampą, aštrą poziciją, kada tikrai turi būti žengti žingsniai, arba valstybė kapituliuoja prieš kontrabandinę prekybą kaip reiškinį, vidinį ir išorinį, arba tikrai imamasi konkrečių priemonių, kad
tas reiškinys, reiškia, ar iš esmės būtų sumažintas, ar sunaikintas kaip reiškinys. Ačiū. Vicemerui duosim žodį, prašau. Na, visumoje reikia pasakyti tai, kad šitas rajonas, Jonavos miesto, tai yra turgavietė, autobusų stotis, pinigų keitikla, yra labiausiai tokia, sakysime, judriausia ir labiausiai tinkanti būtent tokiai nelegaliai prekybai. Norėčiau tik tai pabrėžti vieną dalyką. Nagi čia istorija tai yra labai sena. Faktiškai pamenu tos laikus, dar ir tarybinius laikus, kada čigonai pardavinėjo megztinius, auksą ir taip toliau. Ir tuometinė, sakysim, teisėsauga irgi negalėjo susitvarkyti su to čigonų, sakysim, tautybės piliečių tokių norų užsidirbti kažką tai. Na, pagaliau mes jau turbūt jau per ilgą laiką ir pripratom, kad būtent čigonų tautybės piliečiai, kurie yra Lietuvos piliečiai, jie, sakysim, jų ta prekyba tokia spekuliatyvinė, jinai yra toleruojama visose institucijose, tiek ir visose miestuose. Na, žiūrėkit, paimkit Zuoką, kuris ten kovoja su čigonų taboru kaimu, tai verčia, namus stato ir taip toliau. Tai čia toks teisinis nihilizmas, kuris egzistuoja, tai yra kaip veidrodis. Na, jeigu šnekant konkrečiai apie prekybą, reikia pasakyti, kad šitam rajone vyksta ne tik tai tabako nelegali prekyba, vyksta ir pačių lietuvaičių nelegali prekyba gatvėje, kur, sakysim, palei tą turgų ir visose kitose zonose vyksta ta prekyba. Jeigu mes šiandien norime kovoti su tautinė mažuma, kuri prekiauja kontrabandiniam cigaretėm, tai mes turėtume šnekėti apie visuminę tvarką va šitam rajone. Jūs turite omeny ten, kur prie šaligatvius sėdi su uogom. Tai yra nelegali prekyba. Nelegali prekyba. Mes ir tą dalyką toleruojam, įvertindami tai, kad žmogus gal iš miško atsinešė uogų ir nori parduoti. Tvarkoj. Bet, sakysim, taryba jau priėmė tokį sprendimą, kur taškai prie prekybos, sakysim, stambių parduotuvių ir taip toliau, tie taškai yra išdėliota, kur galima pardavinėti. Niekas šiandien nešneka apie tai, kad prie Norfos, jeigu pardavinėja ir atitinkamoj vietoj, prašau pardavinėk tom gerybėm, kurios yra tavo darbo vaisius. Tvarkoj. Bet čia yra kiti klausimai. Čia yra, sakysim, valstybės reguliavimo sferoje patenka būtent prekyba tabaku. Gerai, jeigu tik tai tabaku. Yra tokių įtarimų, kad tą tabaką palydi ir kiti dalykai. Šiandien galbūt dar nėra įrodyta ir nėra faktų tokių aiškių, bet kad jie prekiauja ir kitkom, tai jau čia, ko gero, kiekvienas jonavietis galėtų pasakyti. Antra, ką aš norėčiau pabrėžti, kad, sakysim, pajėgos tų prekybininkų čigonų tautybės piliečių, jos yra galingos. Tai yra, praeitą šeštadienį aš pasižiūrėjau ir suskaičiavau 16 būtent tų piliečių, kurie aktyviai užsiima, reiškia, tą prekybą. Reiškia, yra taktika. Dabar jūs sakot, kad yra toleruojama kitose miestuose ir, aš nemanau, kad Jonavoje toleruojama yra. Ir aš nemanau, kad policija nieko nedaro, kažkas tai yra padaryta, yra surašyti protokolai, yra nubausti žmonės, tai būdavo ir statistikoje, mes girdėjome ataskaitose policijos, tačiau šito nepakankama. O apie tos faktus, kur dabar paminėjo buvęs pavaduotojas, apie tai, kad stovi mašina patrulinė šalia ir čia vyksta prekyba, tai čia nedalesnis toks dalykas. Prašau. Vicemeras labai teisingai pasakė, kad čia šita problema ne tik tai Jonavoje egzistuoja, visoje Respublikoje, atskiruose miestuose. Ir tai ne vienos kažkokios institucijos problema, bet visos valstybės. Policija, sakykime, šita mechanizme yra toks raiktelis, kuris fiksuoja jau įvykusį pažeidimą. Yra institucijos, kurios atsakingos už šitų nelegalių tabako gaminių patekimą į Lietuvos Respubliką. Tikrai Romų tautybės asmo pats neparsiveža nei sunkvežimių, nei kitom talpom šitų kontrabandinių, sakykime, cigarečių.
Jie tik tai čia, sakykime, tą galutinį realizuoja kaip produktą. Taip, bet čia mes kalbam tik tai apie prekybą viešoje vietoje ir tema yra tik tai būtent prie šito. Aš suprantu, kad ten reikia tos srautus uždaryti ir taip toliau, bet tai jūs tikrai nepajėgsit, kadangi kažkiek tai daroma, jūs kažkiek tai pagaunat tos kontrabandininkus, bet tai yra Respublikos mastų problema. Kalbėsim tik tai apie siaurą problemą, būtent apie Romų prekybą pas mus Jonavoje prie Turgaus. Ką galim mes padaryti? Aišku, kadangi iš tikrųjų problema yra aktuali, nors taip, sakykime, tai yra viena vieta, vienas židinys ir tai yra viena administracinės teisės pažeidimų rūšis. Bet dėmesio jai mes turim skirti ir skiriam pakankamai, aišku, nukenčia ir kitus, ko gero, veiklos rytis. Aš nuo 2006 metų čia dirbdamas pastebėjau, kad 2006, 2007 ir 2008 metais ta problema nebuvo tokia aktuali. Mes gal siejam tai su ekonominė, sakykime, situacija šalies ir pačios Jonavos gal nebuvo tokio poreikio ieškoti tų pigesnių rūkalų. Tačiau 9 jau toks sujudimas, 10, 11 ir šitie metai tai yra ypatingai aktyvi ta priekyba, aišku, atitinkamai mes taip pat reaguojam į tą, reiškia, pažeidimų rūšį. Jeigu 2010 metais buvo 47 administracinės teisės pažeidimų bylos parengtos ir paimta apie 2,5 tūkstančių iš nelegalios apyvartos pakelių cigarečių, tai 2010 jau skaičiai dvigubai didesni ir netgi daugiau. 2011 metais 75 administracinės teisės pažeidimų bylos ir beveik 6,5 tūkstančių paimta pakelių iš nelegalios apyvartos. 96 patikrinimai buvo turgavietės prieigose surinkti. Toliau 8 ikiteisminiai tyrimai, tai buvo precedentas visoje šalyje, kada Jonavos policija pradėjo ikiteisminius tyrimus Romų tautybės asmenį, kurie prekiauja tabako gaminiais dėl užsiėmimų veikla, kuriai reikalinga leidimas, komercinė ūkinė veikla, kuriai reikalingas leidimas. Tačiau pirmus bylus teisme liktai kaip ir buvo išnagrinėtus, buvo paskirtus bausmis, be abejo jos nebuvo susijusios su laisvės atimimu, tačiau atėjo momentas, kada teismas abejojo, ar tai yra iš tikrųjų komercinė ūkinė veikla, kuriai reikalingas leidimas ir aukštesnės instancijos teismas naikino Jonavos teismo sprendimą ir praktiškai padėjo tašką šitoj situacijai, jau kad kriminalinė prasme, kriminalizuojant jų veiklą, mums pagelbėtų šitoj situacijai įtakoti. Įstatymas jums šitoj vietoje nepalankus? Šitoj vietoje mums nepalankus ir nukreipia į administracinę teiseną, nes yra ten įvairių niuansų, kurių aš galbūt viešai ir nenorėčiau įvardinti, kad kiti nepasinaudotų tom, sakysim, teismo tos precedentų ar praktika sukurta. Kaip jūs skaitot, kaip turėtų būti pasikeisti įstatymas tam, kad padėt jums ir kad jūs galėtumėte tą funkciją vykdyti normaliai, tam, kad užkirst, juk jonaviečiui, mokesčių mokėtojui, jam nelabai įdomu ten visos šitos, ta situacija ir visi tie niuansai. Jam svarbu, kad jisai moka mokesčius, būkit geri, užtikrinkit viešą tvarką ten, kur jisai praeina, kad jam tų cigarečių įkyriai nesiūlytų. Labai geras klausimas, nors mes esame įstatymų vykdomoji valdžia, tačiau prieš 3 metus kreipėmės į Seimo narį, gerbiamą Rimantą Sinkevičių, matydami, kokios poįstatyminius aktus būtų galima pakeisti, kad truputėlį būtų galima suaktyvinti tą kovą su nelegalia priekyba. Taigi buvo padaryti poįstatyminių aktų pakeitimai, kuomet priekybos vietoje, turguje, su savimi negalima laikyti tabakų gaminių ir po to sakyti, kad aš juos tik tai laikau, savo reikmėm, nors ten 3 blokai, sakykime, ar ten 30-40 pakelių padėta. Tai šitas draudimas buvo įvestas ir dėl gabenimų, taip pat, kaip anksčiau buvo galima gabenti ten 10, 20, 30 blokų, tai dabar nedaugiau 20 pakelių tabakų gaminių. Tai čia taip pat mūsų iniciatyva buvo, nors ta problema aktuali visoje Respublikoje, tačiau mes išnagrinėję teisinę bazę radom tokios momentus. Aišku, šiek tiek pagelbėję, bet matyti yra dar teisinių niuansų, kur nepakanka. Aš galėčiau paminėti
kad nubaudimas, mes šiais metais esam nubaudę prekiautojų nelegaliais tabako gaminiais už 361 000. Tiksliau teismas paskyrė baudas, čia jau yra faktas. 361 000, sumokėjau 300 iš tos sumos. Ir to džiaugiamės, nes praeitais metais visai buvo nesumokėta. Ir kas toliau, tos sumos yra ir neišieškotos po šiai dienai. Yra alternatyvių, sakykime, būdų, kaip galima išieškoti arba kitaip atsakomybės tą naštą. Mes apie tai dar toliau sugrįšim. Dar aš noriu paklausti buvusio komisaro. Kaip jums tuo metu taip pat buvo tokia užduotis stovėjo ir jūs taip pat vykdėt? Kaip jums sekėsi tuo metu? Sekėsi labai įvairiai, bet šitas aktualino, aš kiek pamenu, tas klausimas 3 pabaiga, 4, 5 metai. Pas mane prasidėjo vizitai Turgaus administracijos darbuotojų su nusiskundimais, kad paminėtos tautinės mažumos atstovai ne tik tai apgulė tos takus kelelius, bet ir konflikto su teisėtais prekiautojais atveju konkrečiai grasina, susidorojimą ir taip toliau. Todėl buvom priversti reaguoti. Tai, kada įsigilinom į tą problemą, pamatėm jos mastą, reiškia, ir išsiplėtimą. Ir taip perorganizavom tarnybą ir reagavimą, kiek mes galėjom savo šitą leisti. Ir pradėjom dirbti konkrečiai su romų tautybės žmonėmis ir su tą nelegalaus tabako problema. Šiaip jau dabar mes vasaros metu diskutuojam ir šiaip daugiau mažiau kažkaip vasaros metas menasi man įsiminė kaip tik tai žiemos, rūsčios žiemos metai, kada mūsų tarnybinis pasitarimas, sakykime, su tais pareigūnais, kurie dirba konkrečiai su tos tautybės prekiautojais, prasidėdavo turgui 6:45, esant ir 15 ir 20 laipsnių šalčio, bet įmamas iš karto į kontrolę tas ratas problemų. Ir pirmi pasiekimai, jie buvo ne administraciniai ir ne baudžiamojai plotmei, o migracijai, kadangi mes visus patikrinom ir perpatikrinom visus tos tautybės asmenys, pasirodė, kad keletas ar keliolika, aš dabar neprisimenu, neturi teisės rastis Lietuvos Respublikoje, buvo suponuotas jų išsiuntimas ir tai jau kažkiek pajudino tą problemų akmenį, nes jie išnyko, tie prekiautojai iš čia. Administracinė praktika mums irgi sekėsi pradžiai labai sunkiai, reiškia, ištisai buvo nutraukiamos administracinės bylos, kaip netinkamai paruoštos, neįrodyta, kad... Dabar irgi taip pat teisėjai sakė apie tai, kad bylos nepakankamai paruoštos, yra tokių pretenzijų, bent aš jau skaičiau, pas mus yra viešoje erdvėje. Ir šitas, tada buvom pasikvietėm į susitikimą su pareigūnais teismo pirmininkė, vieną iš teisėjų, kurie, reiškia, taip atvirai išsakė pretenzijas, konkrečiai dėl kokybės. Administracinių bylų kokybė labai buvo prasta pradžioj šitų visų žygių. Ir kada išgirdo konkrečiai iš teisėjų, iš teismo pirmininkės, tuometinės ir dabartinės, kad yra tokios problemos, pradėjo pareigūnai, buvo priversti peržiūrėti savo požiūrį, kad bet koks protokolas neparuoštas tinkamai, teisme nebus įvertinęs, asmuo nesulauks nuobaudos. Tos ledus sunkiai, bet pavyko pralaužti. Bylos pradėjo būti, reiškia, Jonavos teisme skiriamos administracinės nuobaudos. Bet kas labai tada pakėlė dvasią ir pareigūnus pajudino, kad pirmieji romų tautybės skundai dėl čia vietinio teismo paskirto sprendimų pralaimėjo Kaune. Tai buvo didžiulė paspirtis darbe ir žingsnis šioks toks į priekį, didelis žingsnis. Ir tas procesas judėjo, bet mes, sakau, vien
administracinė ir baudžiamąją praktika neapsiriboja, buvo nuolatinis tas dėmesys ir šitas ten visą eilę. Jums pavyko kažkiek tai pažaboti? Jūs pašalinot romus iš šitas vietos? 2004 metais vasarą naujienų laikraštyje, tai nesunku atkurti, reiškia, pasirodė 7 straipsnių publikacija apie miesto problemas, apie jų raidą, tame tarpe ir apie romus su cigaretėm. Ir baigiamoji publikacija, kuria buvo 5 metais pakartota ta serija publikacijų, ten žmogus, kuris nuo pradžių, nuo policijos komisariato sukilimo laikų buvo nuoseklus ir aršus komisariato ir pareigūnų kritikas, kurio šiandien nėra, bet jisai yra žinomas ir šiandien aktyviai dalyvauja. Tai jisai baigiamoji publikacijai parašė. Tik ne romai, aštresnį žodį, su savo cigaretėm iš Turgaus ir autobusų stoties išsikėlė. Tokia buvo reikalo konstatacija. Tai vis tik pavyko kažkiek tai jums su tais įstatymais? Sakau, aš cituoju žmogų, kuris to klausimu domėjasi, plačiai reiškėsi spaudoje ir jisai tokią savo išvadą paskelbė. Kai kurie visuomenės nariai ir teisininkai skaito, kad kadangi Romai nepaisė mūsų įstatymų, jie gyvena pagal savo įstatymus ir naudojasi mūsų socialinėmis garantijomis, jie gyvena socialiniuose būstuose, gauna pašalpas ir tos, kurie būna baudžiami, tie, kurie būna pagaunami, kad jiems tos pašalpos būtų atimamas ir taip pat ir socialinis būstas. Kaip jūsų nuomonė, ar galima būtų tokiais metodais su jais kovoti? Taip. Na, visumoje tai galbūt būtų neteisinga. Tai vienas dalykas, reikia pasakyti tai, kad dėl socialinių pašalpų ar, sakysim, socialinės paramos mažai uždirbančio gyventojų sluoksniui, tai čia yra labai didelė erdvė, nearti plotai dideli. Ta prasme, kad nėra tas faktas, kad tos mažos pajamos, kurios šiandien dokumentaliai yra įrodomas, tai yra jų vienintelis, sakysim, dokumentas ir pasakantis, kad tai ir yra jų pagrindinės pajamos. Taip yra ir su Romų ar čigonų tautybės piliečiais. Aš vėlgi grįžtu prie to bendrinio vertinimo, nenorėčiau išskirti jokių tautinių mažumų, ar man lygiai tas pats būtų gėdingas faktas, sakysim, visuomenėje, kada ir lietuviai pardavinėtų taip, įkyriai, tai lygiai tas pats būtų. Tai būtent čia tos problemos socialinės, kur, sakysim, tokiam žemutiniam sluoksniui, jos labai aiškiai turi būti eksponuojamos. Aš noriu pasakyti, ką yra paskelbtas vis dėlto toks eksperimentas per visą Lietuvą ir 5 savivaldybės pasiėmė būtent tokią teisę dalyvauti tam eksperimente, kada bendruomenė, socialinės rūpybos skyriai ir taip toliau, jie visi pradėjo analizuoti, o kokias iš tikrųjų yra pajamos. Ir pasižiūrėkit, kokie gražus rezultatai. Per visą Respubliką mes jau surinkam kažkur tai nedaduotų pašalpų 15 milijonų. Tai reiškia, tos savivaldybės pasiliekančių savo teisę disponuoti tą neduotą sumą, išaiškina, kam iš tikrųjų reikalingos šitos, kaip iš tikrųjų pasiskirsto lėšos. Tai dabar sakyčiau, kad tai yra didelė įtaka bendruomenės, jeigu mes šiandien sakom taip, kad AVA televizija pasako, pribrendo Jonavoje, sakysim, būtent tą idėją, kad reikia pašalinti šitą gėdingą skaudulį iš visuomenės gyvenimo. Taip, ir mes jau šnekam ir su policijos komisariatu šnekam apie tai, kad čia akcijų nepakanka, čia reikalinga pastovi stebėsena, tiek reiškia, ir pareigūnų budėjimas pastovus, ir operatyvus, sakysim, veiksmas ten vietoje, tiek apskritą parą stebėjimas tos aplinkos ir tiek pat teisinga, sakysim, įtaka tiem pardavinėjantiem prie šito šaligatvio, prie turgavietės. Mes turim visiems būti teisingi, jeigu yra įstatymo pažeidimas. Tai... O pas mus yra kažkoks mechanizmas, kada policijos komisariatas prieš tarybą atsiskaito, šitoje srityje, sakykime. Visumoje tai yra tokia gera praktika, kad
metų pabaigoje policijos komisariato atstovai ir komisaras atsiskaito. Tai yra teikiama informacija tarybai, ji nėra priverstinė arba privaloma, bet praktika yra gera ir atsiskaitimai vyksta ir tada tarybos nariai turi teisę už tuos klausimus ir taip toliau išimtinai, kadangi informacija tik tai teikiama, o klausimus užduoti galima tik tai leidus tarybai. Tai čia yra gera praktika. Labadiena. Sudėtinga pasakyti, kam bus klausimas. Tai čia, manau, galėtų atsakyti ir komisariato vadovas, ir gerbiamas vicemeras. Pirmiausia, visai ne per seniausiai viename iš Lietuvos dienraščių buvo tyrimų rezultatai paskelbti. Kiek yra naudojama, kiek yra surūkoma pagal statistiškai, kaip nustatė, kontrabandinių nelegalių cigarečių kiekvienam mieste. Jonava keistai pirmauja visoje Lietuvoje. Daugiau cigarečių kontrabandinių yra surūkoma, tik tai berods Marijampolės mieste, pasienio mieste, kur yra palei pat sieną su šalimi, iš kurios cigaretės keliauja. Tyrimas atliekamas gana paprastai, tokiu būdu buvo savanoriai, kurie tikrino elementariausiai šiukšlių dėžes mieste ir viešose vietose ir ten pagal surastų cigarečių pokelių, pagal jų kilmę tų cigarečių pokelių nustatydavo, kiek kokių cigarečių yra surūkoma. Pradėti turbūt reiktų nuo šito, kodėl būtent Jonavoje ir kodėl tiek daug. Visi kiti miestai, didmiesčiai ir tokie miestai kaip Jonava, aplinkiniai miestai, beveik per pusę mažiau cigarečių kontrabandinių būdavo surandama. Galbūt reiktų klausimą kelt šitaip, ar tikrai ne per laisvai leidžiama šitiems, sakysim, romų tautybės čigonams jaustis čia. Suprantu problemą, suprantu, reiškia, kad jie praktiškai visi motyvuoja to, kad yra beraščiai, turintys daug vaikų ir gyventojai socialinių pašalpų, kad iš jų nieko negalima išieškoti. Bet galbūt būtų galima kažkokiu tai būdu daryti tą prevenciją ir auginti pačios visuomenės nepakantumą šitam pačiam reiškiniui. Minėjo ir vicemeras, ir buvęs vadovas komisariato Skrolis, kad einant tiesiog siūloma primiktinai ir man pačiam teko, kad kabinasi už rankovių ir siūlo būtent tas cigaretes. Ir žmonės tas cigaretes perka. Kaip būtų galima išauginti, kaip mums auginti pačios visuomenės nepakantumą šitam pačiam reiškiniui, nes įstatyminė bazė tikrai yra pakankamai sudėtinga, kad globaliai užspausti tos romus. Kas į pakantumą? Kas į tą klausimą galės atsakyti? Taip, prašom. Aišku, atsakysiu tik tai dalį klausimų. Ta klausimą, kodėl daugiausiai rūkų, tai ko gero, žinot, kiekvienas tyrimas turi savo metodiką, jeigu taip nustatė, tikėkim, kad taip ir yra. Tačiau yra du momentai. Aš truputėlį grįšiu, bet vicemeras pasakė, kad visiškai tas pats, kas užsiima tą nelegalią veiklą, ar lietuvis, ar ir kitos tautybės asmuo, tas tai taip, bet kiekvienas turi savo charakterį, turi savo supratimą ir kiekvienas asmuo turi motyvą, dėl ko jisai taip elgiasi. Lietuviai, jie iš tikrųjų yra, čia kad neatrodytų, kad aš kažką tai išskiriu, bet iš tikrųjų taip yra. Jie į administracinės poveikio priemonės visiškai kitaip reaguoja. Vat. Gavų baudą, jie labai pagalvoja apie savo reputaciją, apie būsimas pasiekmes, apie tai, kiek ta bauda jo biudžetui asmeniniam kainuos ir panašiai. Tačiau romų tautybės asmenys iš tikrųjų, vat, kaip ir sakė, kad įkyrus ganėtinai, jie sunkiai pasiduoda, sakykime, tai prevencijai, auklėjimui arba profilaktikai. Jie ir gyvena pagal savo įstatymus. Jie gyvena pagal savo įstatymus, nelabai nori pripažinti. Kitas dalykas, valstybės poveikio priemonės, liktai jos ir jiem galioja ir liktai būtų galima teoriškai jas pritaikyti, tačiau praktikoje neįmanoma. Vienas dalykas, tai baudų nemoka, turtų neturi. Nukreipti išieškojimą yra labai sudėtinga. Priekyba nelegaliai užsiima dažniausiai moteris, kurios turi mažų vaikų. Įstatymas neleidžia baudą. 300 tūkstančių jūs išieškojate, tai nėra mažai? Ne, 300. Taip. 300 litų. Iš 300. Aš galvoju, kad čia 300 tūkstančių. 300 litų iš 361 tūkstančių paskirtų baudų. Tai va.
O alternatyva viešieji darbai arba administracinis areštas jiems praktiškai neįmanoma pritaikyti. Dėl to, kad turi mažų vaikų, reikalingas jų sutikimas atlikti viešuosius darbus, o administracinis areštas mažamečiai vaikai taip pat negali paskirti. Išieškojimas turtų neturi. Tai vat dėl ko dabar jau eisiu prie to gal atsakymų tos dalies, kad yra miestų, kur demografinė padėtis nėra tokia kaip Jonavoje, nėra tų Romų. Ten lietuviai, aš sakau, visai kitaip reaguoja į tas administracinės priemonės negu šitie asmenys. Tai ko gero dėl to ir tas lygmuo išlikęs aukštas rūkimų, dėl to, kad yra didelį pasiūla, taip pat ir paklausa ir susideda ta situacija, kad rūkimų tas mastas Jonavoje. Aš taip netgi be jokių tyrimų pritarčiau, kad jeigu išvedus formulę, kiek ten surūkyta, kiek čia gyvena ir kiek pardavėjų, kiek pirkėjų, kad ko gero mes atitiktumėm, kad vieni iš daugiausiai rūkančių kontrabandinės nelegalias cigaretės. Vis tiek, mano manimu, policija negali pakelti rankas ir sakyti, kad mes nieko negalim padaryti, kaip ir mūsų valdininkai, kaip ir visuomenė taip pat. Mes negalim pasiduoti Romams ir sakyti, kad mes daugiau neturim kitos išeities, kad jie prekiaus toliau. Tarp kitko, kada rašiausi laidai, aš skaičiau, buvo straipsnis Jurgitos Činkienės, mūsų žurnalistės Jonavietės, apie tą problemą taip pat buvo rašoma ir aš skaičiau komentarus. Tai buvo įdomiausia pažiūrėti komentarų ir daugiausiai yra nuomonės, kad jeigu Romai jau tiek prekiauja cigaretėmis, reiškia, jos kažkas tai dengia, reiškia, policija nesijima priemonių, kad yra tai vadinamas stogas. Aš žinau, kad taip nėra, bet dauguma žmonių taip skaito. Ir vien tik tai, kad, dėl savigarbos aš skaityčiau, kad policija turėtų imtis kažkokių tai priemonių, kad taip apie juos negalvotų ir įrodyti, kad taip nėra, kad yra kitaip. Jūs teisus, bet aš žinau tokį dalyką, kad tik teisėtų keliu mes turim su tą problemą kovoti. Aš žinau komentatorius, tiksliau neidentifikuotus, žinau, ką jie ten kalba, žinau konkrečius asmenys, kurie ateina su pasiūlymais, kad juos surinkim, kažkur išveškim į mišką, dar kažkur. Tai aš sakau, kas už tai atsakys. Mes turim demokratiniam, teisiniam priemonėm kovoti su šita problema. Ir tie prekiautojai tegul negalvoja, jeigu mūsų laidos formatas arba turinys taip atrodo, kad čia nėra būdų, kaip su jais kovoti, tai jie klysta, arba tegul jie taip galvoja, mes galvosim truputėlį kitaip. Ką buvęs viršininkas gali pasakyti šito klausimu? Ką čia labai pasakysi, apart to, kas pasakyta, kad be abejo yra ir bus su teisė susijusių problemų, su teisėkūra, kad ne visada įstatymai, reiškia, yra tokie, kokiu mes norim ir kokiu siekiam ir kurie mums būtų patogus įrankis kovojant, kad ir su to reiškiniu, į ką viskas susiponavo. Šešėlinė ekonomika, tai yra kontrabanda ir šešėlinė ekonomika, tarsi reiškiniai, kurie turėtų būti pogrindimi, o jie čia visų buketų viešai siūlomi. Tai, sakau, situacija pribrenda prie tikrai aštrių dalykų. Policijos pareigūnam nuoširdžiai norėčiau tik palinkėti vieno atsiminti pamatinius dalykus. Aišku, antstatas, teisinis antstatas yra netobulas ir idealiai nežinia kada bus tobulas. Bet, reiškia, yra pamatiniai dalykai. Vidaus tarnybos statutas, 3 straipsnis. Ten va taip suspausta visa esmė, kurie draudžia tokius dalykus kategoriškai. Stebėti aplinką neutralaus žmogaus akimis. Ta patį atsiverskit policijos veiklos įstatymą. 21 straipsnis, 2 punktas. Turim mes reaguoti, kito kelio nėra. Antra vertus, kiek tai tobulai parengtos priemonės, kiti dalykai, bet nematyti šito reiškinį. Aš girdėjau keletą tokių komentarų iš buvusių kolegų, iš pašalinių piliečių, o taip kaip žmogus girdėjo komentarą. Aš tai sako, apeinu tą turgų, jie mane nervuoja, bet apeit problemas tai nepavyks. Tokios, kaip jinai dabar yra, nepavyks apeit problemos, todėl matomai kiekvienas savo, viena policija tikrai viso darbo apimties nesugebės pajudinti, bet savo dalį turi atidirbti remdamasi tais, reiškia, pamatiniais, kertiniais dalykais ir
Dar baigdamas norėčiau pasakyti, kad yra vidaus tarnybos statute, kuris yra kaip Dievo įsakymai pareigūnams. Tai ten parašyta tai. Vienas iš principų vidaus tarnybos sistemos egzistavimo yra teigiamų visuomenės lūkesčių prezumpcija pareigūnai. Visuomenė samdydama pareigūną pagristai tikisi iš jo teigiamų veiklos ir teigiamų rezultatų. Nežinau daugiau ką pasakyti. Aš užduosiu tokį klausimą. Prieš tai noriu dar savo poziciją trumpai išdėstyti. Mano galva, tai tie Romai, Turgaus aikštėje, tai yra labai smulkios žuvelės, o už jų stovi jų bendruomenės lyderiai. Va, ir puikiai organizuoja tą darbą ir gaudydami mes tas smulkias žuvelės tikrai gerų rezultatų nepasieksim. O kaip pavyzdį, tai aš norėčiau štai ką papasakoti. Jonavos kapinėse yra dvi, manyčiau, čigonų Romų kapavietės. Tai būdamas tose kapinėse, aš atkreipiau dėmesį, kad ant tų kapų stovi paminklai iš šlifuoto granito, tų jų lyderių amžiną atilsį, paveikslai arba portretai iškalinėti yra visų ūgių, granitinės plokštės, ten plotis ko gero iki 3 metrų, aukštis, plotis iki 2 metrų, aukštis 3 metrai. Tai kyla klausimas, iš kur ta nuskurdusi savivaldybės remiama Romų bendruomenė sugeba taip pagerbti savo lyderius, galų gale patys lyderiai, reiškia, per savo šeimą sugeba savo tokius paminklus pasistatyti. Va. Tai gal reikėtų visgi pažiūrėti, ar tie žmonės, o lyderiai tikriausiai ir policijai yra žinomi jau, gyvena pagal kišenę. Ir dabar liktai yra įstatymas, jeigu žmogus gyvena ne pagal kišenę ir savo gerbuvio negali niekaip pateisinti savo pajamomis, tai galima būtų ir paklausti, gal tai duotų didesnį rezultatą. Būtent paaštrinus veiklą prevencinę prieš čigonų arba Romų bendrovės lyderius. Yra neteisėtas praturtėjimas, nauja teisinė norma baudžiamajam kodekse numatyta. Jūsų pasiūlymas toks svarstytinas, pasižiūrėsim tada, kaip ten kas yra. Ir galima atkreipti dėmesį. Galima atkreipti dėmesį. Ten aišku, atitinkamus irgi sąlygos, kad jisai pravažiavo su brangesniu truputėlį automobiliu, dar tai nieko nereiškia, bet aš galvoju, kad prielaida aiškinimuisi dėl neteisėtų praturtėjimų jau yra ta, ką jūs pasakėte ir ta, ką aš pasakiau, kad automobilis prabangus, tai yra požymiai, kad žmogus galbūt pasiturinčiai gyvena ir bandyti pasiaiškinti, ir jo tas praturtėjimas yra teisėtas. Tai bus labai nelengva, bet galima tai vieną irgi iš priemonių pabandyti nukreipti savo veiksmus, sakykime, jų materialinę gerovę ir jiems sudaryti papildomų nepatogumų. Tačiau labiau truputį klausimą tokį užduoti ir pamastymus mūsų savivaldybėje ir vicemerui. Čia dabar išgirdau, kad ruošiamasi aktyviai kovoti su tom močiutėm mūsų, kurios užaugina agurką ar obuolį, nori parduoti ir jas vaikys ir sėkmingai kovos vietoj to, kad pagalvoti įsteigti daugiau prekyviečių vietų tokių, kur jiems sudaryti sąlygas parduoti žmonėm sąžiningų darbų, sukurtas materialinės vertybės ir dasidurti savo 1 litą, 1 centą, o ne taip, kad kur problema yra kontrabandos, kur nepilnamečiam parduodami, mes sakom, kad apsaugoti jaunimą, kad masiškai jaunimas rūko ir aš beveik įsitikinęs, kad prekybos centruose jaunimas jau tikrai negauna nusipirkti tų cigarečių ir panašiai, o būtent jie perka šitas kontrabandinės ir nuodėja savo sveikatą ir tas atsilieps po daugelį metų ir palikonimi kaip toliau.
Tai vat, man toks požiūris savivaldybės į šitas problemas truputį nustebino ir net pasakysiu papiktino. Aš nebejoju, kad ir su ta kontrabanda tikrai galima žymiai efektyviau kariauti, nes kaip čia vat, pavyzdys ir aš pats mačiau, stovi policijos mašina, sėdi policininkai, aplinkui vyksta priekyba. Nu tai atleiskit, aš to visiškai nesuprantu. Tada jūs pasakykit, kaip vat, tas miegantis policininkas arba užsienį fanieros ir padaro, nupaišo policininką su mašina ir skaitosi lyg tai vizualiai vyksta darbas, bet čia keliuose tai dar veikia, bet kad čia kontrabandai, kad sėdi policininkai mašina, tai atleiskit, nu, netikiu, kad neina kariauti, nes jeigu iš tikrųjų būtų vykdoma kažkokia tai kova, tai taip nebūtų. Reiškia, visiškai čia nereikalingos tos emocijos ir kad, sakysim, savivaldybė pradėtų kovoti prieš savo piliečius, kurie miške prisirenka uogų ir jas pardavinėja, tai visiškai netai taikytina. Aš tik tai sakau, šitoje jautrioje vietoje, pasikartosiu, šitoje jautrioje vietoje visi reikalavimai priekybai, jie turi būti visiems vienodi. Neįskiriant, kad tai yra čigonų tautybės piliečiai, kurie pardavinėja cigaretės. Nu, sakykime teisybė ir savo pasakykime teisybė, kad tai, jeigu įvedam tvarką, tai jinai visiems vienoda turi būti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, ką aš norėčiau pabrėžti, kad būtent mes kovojam su pasiekmėm. Jos jau matomos visuomenė, jos atsiveria. Tai jau čia paskutinė stadija, sakysim, to aštunkojo, kurio, sakysim, ateina iki kiekvieno piliečio. Mes jau matom. Ir kovos su pasiekmėm niekad rezultato neduoda. Aš manyčiau, kad vis dėlto policijos struktūros veikiančios ir pasienyje, ir viduje, ir organizuotai veikiančios, jos tikrai padaro didelį darbą. Jeigu mes skaitom spaudoje, kad konfiskuota milijonais ten tų cigarečių, pokelių ir taip toliau. Reiškia, tas darbas vyksta ir tai yra valstybės, sakysim, užtikrinimas prieš tos, kurie gamina tas cigaretės Lietuvoje ir moka ir duoda valstybei kaip akcizo mokestį. Tai čia yra, kaip sakant, valstybės įsipareigojimas kovoti su kontrabanda. Trečia, ką aš noriu pasakyti, ir tai, kad vis dėlto šitoje jautrioj vietoje mes jau ir esam susiplanavę šnekėti su policijos komisariatu, kaip ne, sakysim, net tiesiog akcijų būdu, ne kažkokiu tai budėjimu šeštadienį, sekmadienį ar dar kažkaip tai, bet dėl pastovios stebėsenos, dėl pastovio užkardinimo būtent šitoje vietoje. Bet tie reikalavimai bus visiems vienodi. Stebėsena yra, ten stovi video kamera, bet tačiau efekto iš to mažai. Reikalinga tam, kad būtų įrodymai, reikia konkrečiai pagauti žmogų už rankos ir jam įrodyti, kad kamera nufilmuos, tai čia dar nieko neduoda. Nu kągi, mūsų laikas jau eina į pabaigą ir mes turėsim, jūs dar norėsit pasakyti žodį. Aš noriu pasakyti, nes žiūriu, labai užkliuvo tarnybinis patrulių automobilis. Be abejo, policijos veiklos įstatymė yra numatyta, kad negalim toleruoti, negalim nepastebėti pažeidimų. Aišku, yra momentai žmogiškiai, gali jo nepastebėti, bet pastebėjęs turi reaguoti. Bet noriu ir čia gal ir kolegom ir kas dar klausit pasakyti, kad yra ir prioritetiniai veiklos momentai. Jeigu čigonas, romų tautybės asmuo vaikštinėja, dar pažeidimų nepadaręs, o mes vykdom kitą užduotį, tai nereiškia, kad iš šono žmogui žiūrint atrodo, kad policija neveikia. Jie galbūt turi kokią tai atskirą užduotį ir jinai yra A kategorijos užduotis ir jisai tikrai gali pilnai nereaguoti į C ar D kategorijos uždavinį. Tai vat, čia toks mano atsakymas, nes aš supratau. Žmonės šito nežino ir, taip, tai aš paaiškinu. Ir jie, kadangi mato tokius reiškinius, jie reaguoja savaip ir sakau, į nuomonę tokią. Nu tai kągi, laikas, kaip sakiau, jau mūsų baigėsi, norėtųsi vis tik palinkėti, kad, ir ne tik tai palinkėti, kad mes iš to pokalbio vis tiek išplaukia, tai kad mes negalim palikti šiaip savo
tokį reiškinį, mes vis tiek vėliau ar anksčiau, mes vis tiek ar su įstatymo pakeitimu, ar be įstatymo pakeitimu, mes vis tiek turėsim pažaboti šitą reiškinį. Ir norėčiau palinkėti policijai tokio sveiko pykčio, sveiko principingumo, tokio, kuris privestų ir paskatintų jos dirbti ir šią užduotį vis tik įvykdyti. Ačiū visiems už pokalbį, ačiū žiūrėjusiems, iki ateinančio trečiadienio.